14 uždavinukas. Štai duotos dvi funkcijos. Jos turi du bendrus taškus. Va čia aiškiai matosi tie du bendri taškai, ar ne? Ir aiškiai matosi, kad čia yra bendra liestinė. Tai va šitą uždavinį irgi būtų galima spręsti įvairiais būdais, bet mes paimsim patį paprasčiausią būdą. Pirmiausiai sako, parodykite, kad tiesė štai šita yra šitos funkcijos liestinė taške x-1. Mes žinome liestinės lygtį, tiesiog imsime ją ir užrašysime. Štai liestinės lygtis, mes žinome y lygu f išvestinė taške x0, x minus x0 plus f nuo x0. Turime šią formulę egzaminų lape. Taigi, mums reikia rasti išvestinę, surandame išvestinę taške. Tai gausiu minus 4x kubu plus 4x plus 1. Va čia va, ketvirtukas nušoko, minus 4x kubu plus 4x plus 1. Tai čia išvestinė taške x. Dabar išvestinės reikšmę apskaičiuoju taške minus 1, tam taške, kuriam man reikia. Tai bus minus 4 kart minus 1 kubu, plus 4 kart minus 1 ir plus 1. Skaičiuoju, čia ką čia gaunu. 4 minus 4 plus 1 yra 1. Taigi, aš jau žinau, ką įrašyti į šitą vietą, žinau, ką į šitą, trūksta vat šito. Funkcijos reikšmę apsiskaičiuoju šitam taške. Į pačią funkciją įsirašau minus 1, tai yra vat štai čia. Ir kągi aš gausiu, minus, atsargiai čia su to minusiuku, minus 1/4, nepamirškit, vat štai šitas minusas prieki taip ir stovi. Plus 2, dabar minus 1 kvadratu, minus 1 ir plus 1. Žiūriu, čia bus minus 1, plus 2, minus 1, plus 1 ir gaunu taip pat 1. Apsiskaičiavau visus man reikiamus dydžius. Tai yra išvestinės reikšmė šitam taške, funkcijos reikšmė šitam taške ir dabar galiu užrašyti aš liestinės lygtį. Tai yra visus šitus dydžius, va čia įrašyti šitą formulę. Išvestinės reikšmė yra 1, iš x atimti minus 1 bus pridėti 1, plus funkcijos reikšmė taške 1 irgi 1. Ką aš čia gaunu? X plus 1 lygu x plus 2. Taigi, mano liestinė yra x plus 2 ir aš matau, kad šita liestinė yra funkcija g nuo x. Taigi, man pavyko parodyti, kad būtent funkcija g nuo x yra šitos funkcijos liestinė. Už šitą dalį jums skirti du taškai. Vienas taškas va čia va, už teisingą apskaičiavimą išvestinės taške. Na ir antrasis taškas jau už pabaigą, už teisingą gautą teisingą atsakymą. Įrodėme. Čia reikėtų, reiškia, tiesiog parašyti, kad įrodėme. Dabar reikia rasti šių funkcijų kito bendro taško koordinatę. Čia mes galėtumėm taip pat pasinaudoti tuo, kad čia taip pat yra liestinė ir pasižiūrėti, bet mes padarysime paprasčiau. Kadangi čia yra bendras taškas, tai reiškia tos funkcijos, tai yra nuo abiejų funkcijų bendras taškas, tai reiškia lygtis minus x² plus 2x kvadratu plus x plus 1, sulyginu tas funkcijas, lygu x plus 2, būtent jos sprendinys bus vat šitas taškas. Šitas ir šitas. Turėtumėm gauti bent du sprendinius, jeigu tos funkcijos daugiau niekur nesiliečia ir nesikerta. Taigi, mums reikia įspręsti štai šitą lygtį. Perkeliu visus skaičiukus į vieną pusę, visus narius minus x² plus 2x kvadratu plus x plus 1 minus x minus 2 lygu 0. Sutraukiu panašiuosius narius minus x² plus 2x kvadratu minus 1 lygu 0. Labai nemėgstu, kai prieki minusas, aš padauginsiu iš minus 1. Gausiu x² minus 2x kvadratu plus 1 lygu 0. Aišku, tai yra bikvadratinė lygtis. Galiu įsivesti kintamą į naują. Tai yra parašyti x kvadratu lygu b, įspręsti tą bikvadratinę lygtį. Bet aš pastebiu, kad čia yra mūsų formulė, čia yra pilnas kvadratas. Čia yra x kvadratu minus 1 pakelta kvadratu. Man tai bus žymiai paprasčiau. Nes pakėlus kvadratu pagal formulę a kvadratu minus 2ab plus b kvadratu, vat kaip tik taip ir gausiu. Tai dabar kokio skaičiaus kvadratas lygu 0? 0 aišku. X kvadratu minus 1 lygu 0, x kvadratu lygu 1 ir aš gaunu du sprendinius. X lygu minus 1 ir x lygu 1.
Štai, už tai, ką mes dabar padarėme, yra 2 taškai. Pirmasis taškas už tai, kad jūs tiesiog užrašėte lygtį. Kitaip tariant, pasirinko teisingą sprendimo būdą, žinojot, ką daryti. Antrasis taškas už tai, kad tą lygtį teisingai sugalvojote, kaip spręsti. Ar jūs spręsite įsivesdami naują kintamai, ar taip kaip aš, nesvarbu. Vis tiek gausite 2 tašką. Na, o trečiasis taškas už tai, kad nustatysite, kurisgi čia mums dabar skaičius yra tinkamas. Tai pasižiūrime. Mes jau žinome, kad čia buvo taške x-1, jau mes turėjome tą liestinę. Mūsų prašo kito bendro taško koordinates, o kitas bendras taškas, akivaizdu, yra 1. Taigi atsakymas būtų x lygu 1. Nes mums reikia ne to, kurio turėjom pirmą, o dabar kito bendro taško koordinatę. Na ir paskutinė uždavinio dalis, mums reikia rasti plotą figūros, kurią riboja štai šie 2 grafikai. Tai ta figūra va čia va yra, kadangi čia lietimosi taškai, tai figūra tarp taškų -1 ir 1 ir mums reikia užrašyti integralą. Tai yra, mums reikia iš viršaus ribojančios funkcijos, tai yra iš tiesės x + 2. Bus integralas, mūsų plotas bus integralas nuo -1 iki 1. Iš tiesės x + 2 aš turėsiu atimti štai šitą sudėtingą funkciją -x² + 2x² + x + 1. Viską dar kartelį apskliaudžiu, dx lygu. Na, o dabar teks integruoti. Aišku, aš pirmiausiai susiprastinsiu. Čia labai bjauru būtų integruoti nesuprastinus. Tai ką aš čia gaunu? X + 2 + x² - 2x² - x - 1 dx lygu integralas nuo -1 iki 1, matau x² -2x², x-iukai susiprastina, iš 2 atimti 1, 1, dx. Štai turiu tokią funkciją. Randu jos pirmykštę. x² pirmykštė, x5 dalinta iš 5. Minus 2 perrašau, x² pirmykštė, x³ dalintas iš 3. Plius vienetuko pirmykštė, x-iukas. Na ir parašau rėžius nuo -1 iki 1. Tada įsirašau pirmiausiai viršutinį rėžį 1/5 - 2/3 + 1 ir dabar atimsiu, įsirašau apatinį rėžį, bus -1/5, čia įsistačius + 2/3 bus ir -1. Apskaičiuojame, galime apskaičiuoti skaičiuotuvu 16/15. Štai mums pavyko įspręsti ir šitą uždavinį, atsakymas 16/15. Kaipgi dabar šitą uždavinį vertinsim taškais? Pirmasis taškas bus už tai, kad parašėm teisingą integralą. Žinojom, ką daryti, pasirinkom teisingą sprendimo būdą ir užrašėm teisingą integralą. Antrasis taškas, kad teisingai suradome pirmykštę funkciją, už pačią pirmykštę funkciją. Na, o trečiasis taškas už gautą teisingą atsakymą. Taigi ši dalis yra įvertinta 3 taškais.